Lietuvos balso namai Vilniuje, Ozas. Kas jis toks? Vienas iš Lietuvos balso mokytojų. Jis slaptai susitokė. Jis turi jau ir dukrytę. Jos vardas Adelė. Taip pat jį valdo griežtasis vadybininkas Martynas. Ir jis turi vienų metų stažą Lietuvos balse. Tai yra Donatas. Montvydas. Šiais metais, ar keisis tavo strategija renkantis mokinius ir siekiant pergalės? Ne, iš principo nieko nepasikeitė per tuos metus. Aš manau, kad, aišku, nematant akcentuoju tu balsą, bet vat, jeigu toks grožis šalia yra ir plus dar dainuoja, tai čia yra privalumas. Full package. Ar gali būti taip, kad išsigando žmonės, nes galvos, kad pliamą pas Doncę, tai reikės žiauriai dirbti sunkiai, konkurencija ir... Nors tas yra faina, bet gal tai irgi rodiklis? Mes atstovavom tikriausiai skirtingus žanrus, skirtingą muziką, ir aš nemanau, kad jie ant tiek įsigilinę, kokie mes kaip asmenybės, galbūt jie matyt, renkasi pagal žanrą ir tiek. Manau, kad netgi tas, ta akimirka, tas va, čia atveju pardavimas, ale, ta, nelabai manau veikia, jis tiesiog žino konkrečiai, aha, šitas tą dainuoja, čia klasikos momentas, čia pop, ir jis, manau, pagal tai renkasi. Kokios bus tavo pasikeitusios strategijos kitų mokytojų atžvilgių? Aš nemanau, kad čia, aišku, rodiklis atlikėjo atžvilgių darybį, bet va, kaip man su tais mano kolegom pasišako, tai va, aš dar ieškau būdų. Tai ieškok savo spyglių, mes tau linkim sėkmės, spyglius, man regis, kiekvienas turim, na, o dabar jau paliekam tave iš to šilto guolio, glėbio. Teks paleisti tavo Donatą. Deja. Mes norime pamatyti, kaip mokytojai gyvena ne tik Lietuvos balso užkulisiuose, bet ir šiaip, kaip normalūs žmonės. Tai šiandien normalus žmogus yra Donatas Montvydas LRT studijoje. Sveiki visi, čia yra mano darbo vieta, čia gimsta visi kūriniai. Ritualas, kai ateini į studiją, yra pakankamai svarbus. Prieš ateinant, tu turi iš tikrųjų nusiteikti. Vienas iš mano čia ateinant, tai yra smilkalai, bet tai yra toksai, kaip sakyt, dalykas, kvapas, kuris man primena tam tikrų dalykų, asociacijų turi ir jis mane iš tiesų įkvėpė, nes visi kūryba tai yra susijusi su šiek tiek tokiais giluminiais dalykais. Tai va. Tai tokiu būdu tu įtakoji tą, nes kartais, na, gal nuotaikos nėra, arba nėra minčių. Tai klausyk, ties kuo dirbi dabar, išduok tik tai Lietuvos balso reporterių žiūrovams. Tai yra iš principo 2015 metų toksai projektas, net ne projektas, bet tai yra albumas. Ir jis, kaip aš sakau, jie visi tarpusavį yra, skiriasi jie tarpusavį, bet šis albumas yra toksai labiau ieškojimai savyje ir tai, ką aš galbūt esu sukūręs, būdamas 12 ar 15 metų ir tai, kas nėra labai formate, bet sėdint čia ir esant dabar laikui, kuris yra, tai aš galvoju, kad jau man toks atėjo momentas, kada aš noriu tą parodyti. Jeigu baigtųsi tas sceninis variklis, kai sakai, jau į sceną lipi su mažai jaudulio. Kai to jaudulio nebelieka, tu supranti, kad jau galbūt duris užsivėrė. Šeima yra backup plan? It's the first plan. Jo, čia net ne backup. Šeima yra toks dalykas, kur aš manau, kad paraleliai tenais tu dirbi lygiai taip pat, kaip ir turėtum panašiai būti muzikoj. Aišku, šeima yra prioritetas man, nes viskas eina iš tenais. Bet muzikoj tu turi su tuo dirbti. Ir kada tu prarandi tą pojūtį motyvacijos, dėl ko tu tą eini ir kam tu tą darai, tai čia yra negerai. Ir kartais tu grįžti pas šeimą, tu atrandi tą vėl santykį. Čia turi dirbti kaip ir santykiuose, lygiai taip pat kaip paroje. Buvo smagu pamatyti, kaip tu čia gyveni ir linkime tau gerų kūrybinių momentų. Check it. Ha, ha, ha.